Labą dieną, tvarkydamas savo mediateką aptikau pamirštą medžiagą, kuri buvo ruošta filmui. Medžiaga iš mūsų vieno pavasarinio objekto, beje, ko gero tai dabar labai aktualūs darbai. Nutariau sulipdyti filmuką, kuris gavosi visai linksmas, smagus, lengvas peržiūrai. Manau, patiks, jame matosi padargai mechanizmai, kurie naudojami mechaniniam grunto apdirbimui prieš prieš įrengiant vejam. Manau, filmas bus pažintinis ir gal kažkas sugalvos būtent tokiu būdu susitvarkyti savo sklypą. Bus naudinga ir jiem, žiūrovam, kurie žiūrės, ir man, o gal kitiem mano kolegom, kurie užsiema tokiu darbu. Taip kad geros peržiūros, rašykit, komentuokit, būtinai įvertinkit, kas patiko, kas nepatiko. Ačiū. Atvažiavom į technikos uostą, dar paimsim papildomai vieną grėbtuvą. Nu, ne grėbtuvą, kultivatorių paimsim. Man biški trūksta. Nu va, koks grožis, ne? Super. Viskas tvarkoj. Dalis perkam tik technikos uoste. Geros, originalios. Super. Koks įrankis, Super. Šiandien graži diena, padirbėsim daug su bobketu, su visokiais padargais. Užbaigsim šiandien visus darbus, mechanizuotus darbus šitam sklype. Pamatysite daug visokių įdomių padargų, kaip jie dirba, kaip keičiasi gražiai sklypas. Manau, bus įdomu. Šiaip jeigu būtų palmės aplinkui ir šilta jūra, sakyčiau, dar viena graži diena rojuje. Bet mes Lietuvoj. Bet vis tiek puiku, nuotaika gera, viskas liuks.
Suvažiavo mūsų visa technika. Pradedam darbus. Iš karto va čia, šitoje vietoje bus daržas, tai palei krūmus biškį grunto paruošėjų pravažiavau, kad būtų toks minkštas praėjimas. O gal visą suvažinėsiu biškį grunto paruošėjų, išsilyginsiu ir po to su kultivatorium perėsiu. Tai va, dirbam. Pasilgau darbą, žinokit. Varom. Tai pirštinytės. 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 Biški dabar bus triukšminga, aišku, bet ko gero. Sekantis įrankis bus. Nusiėmiau grunto purentuvą. Užsidėjau vat tokį vapketo padargą. Gero vienas mėgstamiausių mano įrankių padargų. Po jo lieka realiai viskas tobulai. Dabar šitą plotelį sugriebsiu ir žmogus galės užsiimti žolę.
Na va, na štai, vat, vienas gabaliukas, kur buvo nekasta niekas, tik tai velėna nuimta gavosi va taip, o ten, kur buvo viskas perkasta, permalta, išvažinėta, va taip. Ir žinokit, nieko padaryti negaliu. Ratinuko ratai sminga, vėžius giliausias. Dabar laimės bus vikšrinių turėtojam. Taip, su vikšru būtų viskas gražu, viskas šaunu ir viskas greitai. Su ratiniu situacija va tokia. Nežinau, žada labai gerą orą savaitgalį, gal sekmadienį atvažiuosiu, o gal pirmadienį čia, nu kiek čia, 10 ar, nu, čia darbo porai valandų, bet va, situacija va tokia. Jau kiti užsakovai laukia, reikia pas kitus važiuoti, bet, nu, neišvažiuosi, čia nepaliksi. Nu tai ką, tai tiek, bet su padargais, manau, susipažinot, va, visi bobketiniai, visi puikūs padargai, grunto paruošėjas, purentuvas, ko gero landscape, aš nežinau, dirvožėmio grėblys, kas ten pas mus ten irgi puikus įrankis, land plane, nu tai kas čia, paviršiaus lygintuvas, ne, liniuotė, labai man patinka, dėmesio visiems, įsigykit, tikrai įrankis vertas dėmesio. Nu tai va, mano traktoriukas, kombinuotas kaušas, su paprastu net neimu, nemoku dirbti su paprastu, žinau, kad šitas, aišku, jau biškį toks matęs vargų, gal dantis jau reikia pasikeis, bet... Tai va, tai tiek, iki kito karto. Sveiki, draugai, važiuojam vėl dirbti į objektą Trakuose. Ten turėjo būti vienos dienos trumpas darbelis, bet nepavyko mums. Penktadienį nepavyko, nes šlapia labai, pagrindinė sklypo dalis buvo labai mirkus, mūsų ekskavatorinis trautuvas ten viską išminkė, išmaigė ir tiesiog vokatėlio ratai grimsta, skęsta ir nepavyko mums darbų padaryti. Tai važiuojam šiandien pakartotinai į tą pačią vietą. Buvo puikus savaitgalis, tobulas savaitgalis, šilta, apie virš 20 laipsnių. Nu, aš labai tikiuosi, kad ten viskas bus išdžiūvę, viskas bus gerokai sukietėję ir mes pabaigsim savo darbus. Na, kaip minėjau, ne viskas mums gavosi, Dievas mūsų neišgirdo. Neišdžiuvo žemė, neišdžiuvo, nedaug neišdžiuvo kokių pusę aro. Bet ten minkšta ir ten reiks vyrukam pabaigti rankom. Kiek galėjau, tiek padariau, aišku, šitoj vietoj vikšras būtų jėga, bet vikšro neturim. Turim, ką turim. Tai dabar paskutinė procedūra su bunkeriniu grėbliu. Apgrėbstam, aptvarkom, surenkam akmenis ir
ir į kitą objektą keliamės. Tai tiek. Vyrukai daro tą sklypą, tą gabalą sklypelio, kur labai minkšta, viską rankom atvežėm kultivatorių benzininį, tai visas gilias vėžės pereina, viskas susilygina, nes matot, po to prasidimai atsiras. Su kultivatorium viskas suvarys, volas, pratraukėjai visokie yra, viską. Va, prisivežėm volai, pratraukėjai ir viską rankom. Nu, ir automatiškai dar čia per daržą pereis, susmulkins, už krūmų ten užvažiuos, vienu žodžiu. Viskas bus puiku, manau. Štai taip atrodo mūsų pavasarinis projektas Trakuose. Teritorija užrakinta, nelabai galiu įeiti. Va, daržas, kurį įrengiam, pilnas daržovių, augaliukų, krūmai visi prigijo, viskas gražu. Žolytė, aišku, laistymo sistemos nėra, tai žolytė galėtų būti ir vešlesnė. Nu, bet matomai yra tiek, kiek yra, laistoma tiek, kiek būnama. Čia kažkokia tai laistymo sistema įrengta. Viskas tvarkoja. Ne esmė. Esmė tame, kad objektas gavosi, žmogus patenkintas, šilauogės pasisodino, ten kapiliarinė sistema įjungta, įvesta. Žmogus patenkintas, medžiai prigijo, tujos, va tokias tujas iš karto pasodinom, nemažas, jas irgi visos prigijusios. Aišku, trūksta vandens. Bet, nu, taip ir gerai, ir viskas, ir liuks. Manau, kad projektas gavosi.